buklete yra gamtos, nu, nuotrauka padaryta, tai ten atitinka su realybė, viens prie vieno. Ten iš tiesų atitinka realybė. Eini ir tu jaukėti, nu, pasakai iš tiesų. Tai va, ir tada prieini valtį, susimoki 50 kronų ir tave plukdo 20 minučių. Tokiai ramybei, dar šiek tiek papasakodami. Kad ten paskui, žinot, nuplaukė, vėl yra alaus kioskas, gali pasimėgauti toj gamtoj ir parsėdinė atgal ir vėl parplaukė. Paskui važiuojame į Libericą, irgi toks 100 000, 105 turi Libericas. Ir maudome tokiam Babilone, na, ten tikras Babilonas. Ten ir nuogų dažnai būna besimaudančių, žinot, tam Babilone. Aš jau tikrai sakau, kad Babilonas. Iš tiesų taip. Ir dabar padaryti nakvynę Lenkijoje. Jau šimet mes nakvojam Lenkijoje. Jau ne Liberice, kaip jie jau čia buvo ponai, tai nakvynės būdavo Liberice dar iki penai. Dabar nakvojam Lenkijoje, pavažiavę taip iki vakaro, iki 11, labai geram viešbutį poilsio zonoj. Ir iš ten jau mum parvažiavimas būna lengvesnis šiek tiek. Nes jau būnam daugiau pravažiavę tą visą kalvotą masyvą. Tai va ta kelionė su gamta. Dabar tai ponai. Į miestus, tai reiktų, va dabar šį kartą jūs nežinot, kaip jums pasisekė. Jūs net neįsivaizduojat, kaip jums pasisekė su oru, kad nebuvo karšta. Tai dėl to jūs šitiek ir galėjote ateiti, jūs viską matėt. O kai ten yra karšta, tai man tų vargšų turistų gaila būna. Aš tai galiu eiti. Bet jie eina, bet jau nebemato, kas ten būna. Žinot, jau ten nelabai mato, kas ten aplinkui. Šį kartą patikėkit manim, jums labai labai pasisekė, kad buvo vėsiau, ypatingai Pragoje, tai jūs tikrai viską matėte. Tai va. O pavyzdžiui, tą Čekijos gamtą, tai galit važiuoti ir vidurvasarį, nes ten yra kas gerai. Kramerčio patalpoj. Ir rusiuose, kada eini mišku pavėsis lapočiai medžiai, kada eini upeliuko vaga irgi lapočiai medžiai pavėsis, tai ten išsigelbėjimas yra nuo to, žinot, didžiulio karščio. Ten galima pilnai kentėti visą tai. Dabar, kadangi jūs važiavot į kelionę, o trys miestai, du karališki miestai su trečiu tokiu lengvesniu, tai yra dar viena kelionė. Su dviem karališkais miestais viena Bratislava Budapešta. Ir aš jums turiu pasakyti, kad ta viena Bratislava Budapeštas, tik žinoma, kai būna karšta, tai būna karšta. O kai ne karšta, tai ne. Bet jinai yra šiek tiek lengvesnė. Kodėl? Negu Krokuva Prana. Todėl, kad viena, tai yra muziejai. Ir žinau kitą, tai ne apžvalginė, nu ten žinoma, 2 valandas aš vedu apžvalginę. Apeidama viską. Dar iki 2,5. Tai va, visus parkus. O paskui muziejus renkasi. O Budapešto, nežiūrint į tai, kad jis didesnis už Pragą, 2 milijonai gyventojų, jo istorinė dalis yra maža. Tai ta Buda apeini per 1/2 valandos iš ilgai ir Buda baigta. Ir tada leidėsi, ir tada yra tokia atrakcija vakare, plaukimas su nuojumi. Bet reikia būtinai būti mačius Budą, kad reikėtų klausimas, kas ten apšvirta, kur ir visą kitą praėjus. Tai va tas plaukimas dunojami valandos laiko, tai ponai jau yra tikrai kažkas. Tai yra retas variantas, nes miestas yra išdėstęs ant tų kalvų, ta Buda ypatingai ir su Peštu. Architektūra ten yra apgaulinga, į tie pastatai yra eklektiško stiliaus, bet grožis nenusakomas. Nu, atėjom apšvietime, tai iš viso yra kažkas. Tai va tas didysis mūsų mėgavimas yra. Tai jau ta viena iš rytos muziejus ir ten jau renkasi, ten visų neapeisi, ten neįmanoma apeiti, aš nežinau, kiek dienų ten reikia sėdėti vieną, kad apeiti tos muziejus. Bet renkasi, va čia ponas vienas iš vyrų, kamai su manim, kuris po šitą maršrutę pasivaikščiojo, vienas Bratislava Budapešte. Ir jis gali jums pakomentuoti tą maršrutą, tai žinokit, ir tada, o kada iš Vienos važiuoja link Budapešto, mes pusę dienos po Vienos praleidžiam vakarą, praleidžiam Bratislavą. Ir kada visi iš tos Vienos didybės atvažiuoja į tą mažą, jaukę, žemaukštę Bratislavą, mažą senamestį,
išdailinta šiuo metu pėsčiųjų centras. Ir nueini dar prie vyno bačkos, čia tai vaikščiok draugų bačkos, o ten tiesiai prie vyno bačkos. Nu irgi, pigiau negu vandu, ir atsigėrim jau vakarį ir pasivaikštum po tą Bratislavą. Tai visi būna priblokšti, o po tos, kad čia yra labai jaukus, spogu, gerai ir taip toliau. Antrį dar nueina iki Bratislavos pilies, jie eina į vidų, neina, bet pačios prieigos labai gražios, nes miestas irgi Dunojaus krante. Ir tada išvažiuojam į Budapeštą. Nu ir dėjau atvažiuojam, ateinam Budą, plaukiam Dunojumi vakare. Dar važiuojam visą naktį į Budapeštą, vaizdas fantastiškas, tiesiai vakarė į viešbutį ir vienas, dažnai būna, turim tokį viešbutį, jeigu nieks nesumaišo, dviaukščiai, tai važiavau ten, bukė, visą Budą ieško ir privažiuoti negalėjau, bet vis dar kas tos eurus, jie ten vargo praeitą savaitę, pat vyrai. O aš tai buvau mūsų polius, o ten yra vienas privalomas priviešbučių, visą naktį dirba tas ko. Ir mano išsigėtų priekos. Aš pasiunčiu į jį ir baigti reikalai. Tai va. Ir paskutinė diena toj kelionėj, žinokit, yra poilsio. Nes Budapešte yra dvirių aikštė ir 14 hektarų parkas. Ten yra jų švenčių ir poilsio vieta. Ir objektai sudėti vienoj vietoj. Paminklas tūkstantmečiui. Vaizduojamojo meno muziejus vienas iš galingiausių Europos su devyniais skyriais. O Černo parodų moderniojo meno salė, kas žinomai važiuoja būna 9 dangumo jau. Toliau, zoologijos sodas 4000 gyvų padarų. Labai gerai suprasta. Ir vienas šalia kito. Vienas pora pasibaigė kito, prasideda. Žvėrių cirkas. Atrakcionų parkas, didžiulis su amerikietiškais kalniukais. Ir priešais dečinimo audiklės, architektūrinis paminklas, kuriame yra 10 baseinų, 4 saunos, nors taip 2 valandom gyvenimas geras šviesus. Tai va, tai ten jau tokia poilsio diena būna. Ir dar plius darėjom, kad kai atvažiuojam į Budapeštą, aš turiu tokį neprograminį objektą, turgų Budapeštą. Tai nieko bendro su mūsų supratimu apie turgų kalėjimą. Tai yra architektūrinis paminklas, kuriam 150 metų gali ir remiasi, patį pėsčiųjų Budapešto centrinė gatvelė remiasi į turgaus halę. Kaltis vietas. Vienam gali vairuoš markete reprezentacinė Budapešto gatvė. Nu, o kitas jau gal atsirėmė į tą turgų salę. O tenais aš jį vadinu etnografinio muziejaus filialu, nes taip ir yra. Tai yra visa suvenirinė prekyba, maistas, valgymas, nu ir pigiausia vyno degustacija. Nu, tai dabar padarykim pertrauką ir padegustokim vyną. Ne, pirmai pavalgykim Budapešte. Jau yra nacionalinis patiekalas. Guliašo sriuba arba žuvienė. Tai žuvienę palikim, o valgykim guliašą. Žinot, mes tauta nekantrė, ne? Mums reikia greitai ir daug visko. Nuvažiai būtų į Budapeštą su tais vengrais, jeigu jie visur įsileidžia to, čia kai tai nuo 12 įsileidžia viešbučiai, o kadangi per 2-12 jie gali įsileisti, o po iki 2 jie gali mus neįsileisti, visam pasaulyje tokia tvarka. Tai aišku, vengrai įsileidžia tik po 2. Tai būtų aš nuvažiuoju ir sakau, nu tai vat keitiklas, pasistatom čia centre, papasakos, ko pavalgyti naikyti, išsikeiskit pinigus, kol eisim vėvalim viešbutį, nu ką? Ir sakau, va, ten tokia pizzerija yra, jie žinoma, tas jau vengriškos dingo, kada įsitį užėgėlis. Dabar visos pizzerijos, Kentucky Chicken, McDonald's, tik jie dar pagudėjo, kai jie ten vertas ir savo traguliašo pritų. Nu ir aš pasakau, tai pareko, nu einam. Ir staiga matau pareina. Tu tokie jau, ne? Ir jau aš matau, žinau, tai per pusę kilometrų, kad jau skaita pareina. Ir mano adresu, aišku. Aš jau laukiu, visi renkasi aplinkui. Jau jaučia, kad čia kažkas vyks. Ateina mane, pamato, tai per 30 metrų pradarėkti.
jūs ką, iš proto šis vadovė, ar šitai galima rekomenduoti šitokį valgymą? O aš jau pradu maždaug, nu tokti, ką jie ten galėjo padaryti. Nu aš sakau, nu kas ten vyko, visi jau aplipu irgi, kas gudrėsit miršta iš jauko. Padau, kaip šitai galima, šitoks aštrumas, tai kiek čia dabar to vandens reikės išgerti, viskas dega. O aš ramiai klausiu. Sakau, nu kaip, tai atnešim, o aš jau sakau, 12 valandą pas jūs pietus. Tai būna išvežiai išvirtas tas guliašas, kai išvežiai išvirtas tas skanus. O jeigu veisi 5 valandą pas vandu, nuveisi 5 ar 10, vieną kartą su manim, tai turiu, kur einu, sakau, šiaip suvalgyti, tai ir mes, 10 ar sakau, neikit su manim. Eikit po 2, po 3. Sakau, jie neturės ir atskės tam guliašą, akurat, tai jau kai nieko. Tai kai ne du vienas, tai dar jis turi ten gal jo. O jeigu tau 10 porcijus, padaro 10 iš 2 eurų, nu ir tas. Ir jis tai pamatys. Bet argi turi sakos. Bet jie pareina vidurį dienos gerai pavalgę. O aš jums sakau, o jums ką nors prie tos sriubos atnešė? Nu jo, atnešė. O ką atnešė? Nu tokie indeliai su tokie žaliamose. O aš jums sakau, o jūs ką? Nu tai ten po pusantro šaukšto buvo, tai mes susidėjom. Visi miršta jo aplinkui. Nes ten yra tie atominiai pipirai, kurių dėdė ant peilio galiukų įrašo jau pyrą, kai tą sriubą išsimaišė. Nu va čičit, o jie po pusantro šaukšto. Kiek buvo tą masę neragavę susidėjo ir išsimaišė. Tada jau visi miršta iš jo, kad tada ir jiem jau patrypinėjo, sako, nu jo, tai dabar suprantam, ko tie vengrai susirinkę žiūrėjo į mūsų, kaip dėl harkį. Nu tai va. Tai dabar žinom, man tos pasakos į Budapeštą, kai aš važiuoju, išvengė vat šitų kuriogų. Ir aš jums galiu pasakyti, vat aš ilgiausiai dirbu Prago ir Čekijoje. Tai dabar pažiūrėkite. Aš daugiausiai, aš atėjau, tai aš kokius 3 metus pirmus vien į Prago važinėjau. Ir kiek aš nevažinėjau, aš Čekijoje, tai vien vatai čekiškų iš Šveicarių, moteriškės pagal paskui vokiečius, nuėjo 1,25 km atstumo. Vat kas buvo, tai jos nuvarė pusė jų tiesai. Paliko tą klaidę tą uolą ir nuvarė paskui vokiečius į 25 km. O jų vyrai nėjo. Aš pareinu, o Šveicarijoje nėra mano. Turi sulik ir pusė grupės. O jie prieki manęs gėjo, jie būtusia, o ne? Ir nuėjo. O ten ne 10 km prasta, o 25, kai jos nuėjo toliau pėsčiųjų. Na tai tik ten vieną kartą, o Prago niekur, pas tos čia bus niekur. A vat kai tik nuvažiuoju į Budapeštą, taip serialas tęsis. Nu tai gulėsų valgym, o dabar išgerkim vyno. Budapešto degustacinėse salėse, reprezentacinėse būdoj, aukcioninėse, kur buteliukai ant postamento stovi. Nu ir būdavo ten 3000 forintų, tai buvo kadaise maždaug 10 dolerių su trupučiu ir aš vis juos pasiūdavau. O ten 19 salių ir duoda gal 5 gabliukus pakepintus duonus prie tos degustacijos. Aš būdavau skup, pavalgyti gerai. Pareina. Ir man labai patiko, čia man ir papasakojo švietimo ministerijos skaičiavimo centro viršininkė. Du kartus su manim važiavo, moteris tokia, kita tai intorėjus. Ir papasakojo man, kiti tylėjo. Sako, vadovė, mes skoliai gavo. Sako, tai kas įvyko? Nu, nieko, debusam gerai. Labai gerai buvo, debusam. Ir juokėsi, aš manu tau pasakykit, kaip ten debusam. Nes aš dar bet, aš būdau paleidžytis, tai jokio tauko nėra, neištrauksiu iš ten, žinai, kert aš nelabai galiu dar po metu, nes paskui ne į tą pusę naisiu, nelabai. Tai aš jau pažiūrėjau iš pradžio apie jau ir paskui, o aš ten nebevaikščiau, nes tai ilgai trunkantis renginių. Tai aš suprantu, pareinai miršta iš jau paskui, nu tai sakykit, nu kaip, degustam vadovė. Nu tai kaip degustam? Nu vadovė degustam, labai gerai degustam, tai iki 9 salės, sako. Nu sakau, o toliau dar geriau, sako. Nu tai jau sakau, sakykit, kaip ten degustam. Nu sako, ką, einam, viskas gerai, tie vengrai pila vyną, o jūs sako, mes geriam. Nu ir vėl pila, ir kaip, geriam. Ir aš sakau, nu ir viskas, nu ne viskas, po kiekvieno to išgėrimo mums pila vandens į taurę. O aš sakau, jūs ką, o mes geriam. Ta vyna, paskui tą vandenį pilka. Aš sakau, tai kiek jūs taip geriat iki 9 salės, sako. O sakau, paskui dar bus, o gyvenkams mūsų pagalvo, sako. Ir jie paaiškino, kad tas vanduo pilamas taurės išskalavimui, kad žmonės ten pasakyti. Na, jie geria iki 9 salės. Nu, ir viskas.
Nu, dabar man atsitiko, kad aš tau čia visi variantai, dar jų yra, bet aš jau tik tris. Nu ir ką? Atvažiuoju dar su vienu iš pirmųjų grupų kažkaip rugpjūčio mėnuo. 35 laipsniai. Ar turbūt 38 tą dieną. Šokiame taip. Nu ir aš papasakau, kad toj Vengrijoj tų maudiklių būtų apie štai 25 plus minus kokios reguliuojasi. Remontuojasi, jų tikrai ten tiek yra. Ir man kitsalojas yra atviras, nu ir ten pagal statistiką 20 tūkstančių poilsiaujančių, nu bet aš nemanau, kur jie ten telpa, aš nesugal vienas prie kito ir telpa. Tai va, a mano turistai, jaunesni būdami tokie užsispis, jie ir market, jie įsiečininiai į market salą. Nu, užvežau šitą market salą, ir ten mes pravažiuoti negalim, nes tai negalima niekam, nes tik nusileidžiam galės, pastatom. Ir tik vienas kelias per tą salą. Ir ties viduriu yra tas įėjimas į maudyklą. Nes ten nieko tokio ir neatskrėtas. Ir aš jau aiškinu dabar, tai ką jūs neįsit? Aš sakau, neįsit, pirmiausia, ten reikia pinigus mokėti įėjimą. Antras dalykas talšta, o ten jau po medžiais vietos bus užimtos, jos atviros, nieko nepasislėpti. Ir dar šiltam vandenį, nu kiek gali dažti. Ane? Karšti 38 ir vanduo 38. Nu tai, negelsite nieks jau, ne? Ir aš sakau, o su manim buvo du ponai, kurie visą Europą išvažinėjo, ir jie sako, vadovė, nesukit jūs galvos, mes jūs pažiūrėsime. Paaiškinsit ten tas pinteles, įėjimą, mes einam, mes pažiūrėsime. Jūs ramiai sakykit, valgyti ir sakykit. Nu ir dar aš taip stoviu, jie visi tą būriu, eina prie kitie ponai, jie būtų iš paskos, aš pradėjau pasargau, eisiu aš bent į kitų durų, dar kur nors nepataikys, kuris nors, nu aš jau palydėsiu bent į kitų vartų. Eina mainu aš, jie eina prieki, tie du ponai iš paskos už paskutinį. Ir staiga ta visa masė 30 dingsta, kaip į vandenį. Nu kaip kiaurai žiedą priskanti, nėra viskas. Mes einam artyn kritų, prie vartų tuščia, ramu, ir jau dabar kalbamės visi, kur jie galėjo dingti. Nes jie taip greitai eiti negalėjo, o ne bilietus reikia nusipirkti. Ten reikia nusirengti į apačiai sprendimas nusirengti, nu tai erzelis, kai dar nežinai, ar ne. Ir staiga mirtina tyla jų nėra. Tie eina, sako, vadovė, bet aš tavu, tai kas čia atsitiko dabar, kur jie galės išmėgti. Jie sako, mes einam pažiūrėti, paskui pareina, jie pirmi ir jie miršta iš jų. Aš sako, nu, va, tai jums pasakokit jau. Jie sako, nu, kad jau pasakot, nežinau, kad jau. Sako, ateinam į tas maudyklės, jie einam, nusperkam bilietus, o ten tuščia ramu, kaip pas pono dievo, bažnyčios. Sako, nesuprantam, kaip jie galėjo taip greit nusirengti ir išeiti į tą arealą. Mes, sako, nusirengėm ir išeinam į tą arealą. Ir staiga, sako, žiūrim. Ant tos pėdutės kalnas drabužių. O tie baseinai didesni, mažesni, ten jų irgi apie 10 dienas yra kos dirbtinės bangas, nes sukelia jam. Nu ir tokių yra kaip didelės balėjos, žinot, kaip balėja plauti, kita tai dvigubas. Ir sako, šitai žiūrim tokiam baseinėlį, kai balėja galva prie galvos. Jie sako, tėtų, mes einam ardyn, ir sako, suprantam, kad čia mūsų iškai. Kai einam, sako, tai ką jūs čia dar sėdim. Ir sako, tai klausim, tai kodėl čia jūsų drabužiai? Nu tai mes čia nusirengim. Sako, palaukit, bet pažiūrėkit, drabužių niekieno nėra, jis yra drabužinėse spintelėse. Tai sako, pasakykit, per kur jūs jėt? O sako, o mes per tvorą. Aš po šiai dienai, aš ten paskui tiek kartų ėjau žiūrėt, ko per kokią tvorą jie galėjo eiti. Ten taip aptverta, kad ten aš nežinau ir žinodamas ten reikia kitą, jie sakytoje. Tai va, tai čia sakau, kaip, žinot, ir taip, kai tik nuvažiuoji kiekvieną kartą, ne tas, tai kitas, tai viens kitą uždaros pikės palieka, mums, nu, kokį, kaip, tai va, užteks, einam toliau. Dabar, Vengrijoje yra dar viena poilsinė kelionė brangiai, tai jeigu norit pailsėti, tai tada galite važiuoti į Vengriją, todėl, kad... Budapešto istorinė dalis nedidelė ir ten belieka pasivažinėjimai tokie, labai įdomus. Pirmiausia, jis važiuoja prie Balatono į tą ežerą tokį,
kurio žiemą vasarą temperatūra 28, 38, arba 28, neatsimam. Nu, tai vasara 39, jau aišku, žiemą ten biškį vėsiau. Ten yra Austrų bastionas, ten jie gydosi, ten kurortas, ir prie Balatono sąsmakų labai gražus miestelis yra. Nu, pats Balatonas tai didelė bala, brendi į kilometrą ir vis iki bambus. Nusiposto pristas, įsėdi ir sėdi iki kartu, vanduo gydamas. Nes yra toks dumblė, nu, molėtas dumnas, išvalė jie čia prieš kokius 5 metus tą Balatono ežerą, nes buvo užterštos ganavinkai, sutvarkė tenai, vanduo irgi yra gydamas. Toliau, yra antrasis pasivažinėjimas į Dunojaus žiedą. Yra fantastiškas pasivažinėjimas į tą Dunojaus žiedą ir tenais galima žiūrėti ir ten, žinokit, irgi yra trys miesteliai. Estergomas, archiepiskopo rezidencija ir visas laikais buvusi. Toliau Višegrado pilies liekanos buvusios senosios sostinės ir Sentendrė etnografinis miestelis. Tai yra tokia diena, mėla malonė, laisva ir tai didelis įtampos iki vakaro vėlyvų. Tai va sakau, ir paskutinė diena, sako, aš pasakojau Budapeštės su maudyklėm, tai parkai su visu kuo. Tai vienu žodžiu, ta kelionė į Vengriją yra pulsinė, aš jums taip galiu pasakyti. Geriausias laikas, brangiai, dėmesio, jeigu jūs norit prasitęsti vasarą, tai kovas, balandis, gegužė, o dar geriau rugsėjis spalis. Idealus variantas Budapeštui Vengrijai. Idealus ir vat vienai Budapeštui irgi idealus variantas. O rugsėjis spalis idealus balandis, nu, pasakas. Aš labiausiai mėgstu dirbti tokiu laiku, nes yra tikrai be galo gerai ir be galo smagu. Tai va. Tai jūs galit pasinaudoti tuo. Ir dabar brangiai. Aš specialiai palikau maršrutą, kuriam aš va tik grįžau praeitą savaitę. Yra Čekija, Bohemijos pilis. Nes ta Vengrija yra 5 nakvynės. Ilgesnė diena kelionė, negu jūs dabar važiavom. Ir Bohemijos pilis yra. Čekija, Praha, Bohemijos pilis. Irgi yra su 5 nakvynėm. Ir tiką. Tai va pažiūrėkit, kaip mes kartais važinėm. Pernai Vengrija naujai tą maršrutą padarėm ir Bohemijos pilis. Tai į Vengriją pradėjo važiuoti iš karto. Ir visą sezoną važiavom. O į Bohemijos pilis aš tik praeitą savaitę pirmą maršrutą, pirmą reisą, pirmą važiavimą. Nors žinokit, tai yra keturios pilis didžiulis, jeigu pažiūrėjimas kaip Budvara verda, Česke Budėjovice, ir Praga visą dieną nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro. Praga nuo ankstyvo ryto būna iki vėlyvo vakaro. Tai va Pragoje. Tai žinokit, kelionė. Vakarai laisvi visi, miesteliai maži, rožės nenusakomas jų, o pilių visų vidinė ekspozicija, tai yra kažkas. Viena iš jų tik čiūčius kuklėti, jos visos turi po 2-3 užėjimus. Gali reiškti jos eiti, jeigu nori, tai gali dvigubinti tą visą. Tad aš tik po vieną einam suprantu, o visos 4 turi po 2 užėjimus. Ir dar po trečią asmeninius apartamentus ten visur. Žinokit, tikrai yra kažkas, tai irgi nėra jau labai tokia sudėtinga kelionė, tik ten reikia preciziškai laikytis laiko. Visai jūs komanda disciplinuota, vat ir šį kartą suvažinėję, suvaikščio su manim taip laiku, nevėluodami nieko, tai žinokit, kadangi ten visur eini užsakymų tuos pilius, pilis, nu, minutės tikslumą, atėjai tavo laikas, kitą įėjai. Pavėlavai, likai, tada verkau, kad tave tenai, žinai, ir tą baudą mokysi, už kitą sakant, už užsakymą, kad tu tenai nelaikuoti jai. Tai vat, nes ten visur, žinokit, vieni japonai, kaip nekeista, aš va čia kapau ir žiūrėjau, vieni japonai, ir Prago labai daug, ir Krokuvoj jų, gal tik šį kartą nematės, mes po pietų buvom, bet ryte, kada eini, tai būdavo. Bet vat ten, dabar jau jie matyt po Prago, pasidavė į ten, vat, pajutė visą kitą. Tai aš apstulbau, kad aš būdama tuose Bohemijos pilyse vienus japonus susitikinėjau. Vokiečiai ten pamoso buvai, bet japonų grupės viena pamokė. Ir rūkų grupė labai nemažiau. Tai va, nes tas istorinis paveldas labai galingas. Tai va, ten žinokit, tos Bohemijos pilys yra tikrai kažkas.
Tai irgi smūgis. Labai tinkamas ir pavasaris, ir ruduojams važiavim, ir vasarą pilyse, kai jau eini ten jau taip mažiau, bet vis tiek jas reikia palipti šiek tiek. Nelabai jau taip yra aukštai, bet šiek tiek reikia palipti. Tai va tokie maršrutai. Dabar, jeigu mėgstat gamtą, tai pat gražiausias, įspūdingiausias maršrutas su gamta yra didžioji mūsų Slovakija. Kai aš pradėjau, aš tai įvizdinėjau maršrutą, aš visus šitos maršrutus įvizdinėjau vieną. Tai reiškia, aš po 3 metus vieną pradžioje spėliau į juos, kai jau juos sukurtos. Tai aš tai Slovakijai 3 metelius vieną. Aukštai žemintai sakant. Dabar mes einam kiekvienai datai po 3 autobusus. Važiuoti jau turim. Toks autobusas. O taip, po 2 metus važinėjant į Budapeštą, ar 3 metus su antraje gydė, aš liepiu biletas, ko aiškiai, mes įkalbinėjau. Mes pravažinėdavom Tatrus, tai mes įkalbinėjau. Matydavau, kad gražu, žinot, nes iš Budapešto važiuojant kerti žiemosius Tatrus. Pravažiuoju jūs. Kertai. Tai ir ten Oravos pilis pasitaikino, tai visi suklūsdavo, kas čia bus. Ir paskui jau šiaip netaip įkalbėjom, kai pradėjom, mums jau pavasarį nuo pirmo maršruto. Taip dabar jau visi maršrutai užpildyti Slovakijos. Absoliučiai. Tai žinokit, nu, grožis nenusakomas. Ir jeigu jūs važiuojat slidinėti, tai jūs būtinai nuvažiuojate į Maskvą, tai kalnus, ir jūs pamėsite slidinėjimą ir pradėsite vaikščioti. Nes ten yra ta maršrutė 2 geriausios aukštųjų Tatrų vietos. Aš nekalbu, kad yra žemėjai Tatrai visi. Hopukas su dėmenio orvais, tai yra gražiausias spalvinė gama, 2 valandų išėjimas. O taip eini kaip ir autobuso darbą ir varveklė. Spalvinė gama nuo tamsi pilko iki koralinių rausų. Visa gama. Ežeriukai, pažiūrėjau, grožis nenustato. Tų dėmenio urvų. Jų yra 14 Tatrų, bet šitie yra patys įspūdingiausi. Toliau yra ledo urvai, kur viskas iš ledo. Lubos, sienos, taip kaip ten druskų, kas iš druskos. Tai ten viskas išnavo. Jie atrodo kukliau palyginti, bet irgi varveklių yra, paaugusių visą kitą yra, ir ledinių tų varveklių yra, tik kad jie žino, kas mes konfiguracija keičia, patirksta biški, žinai, arba tai bėga, nu jie keičia, bet yra gražių tų konfigūracijų. Tai vat ledo urba yra. O yra 2 aukštųjų Tatrų vietų. Štarpski plesu, kur yra šolių nuo tramplino bazė. Ir ant Tatransko omnicas seniausi Tatrų pėsčiųjų takai, 4 seniausios chatos įeina į tą maršrutą leidžiantis. Reiškia, iš viršaus ir antroji viršukalnė pagal aukštį. Beveik 2 km 750 m. Tai va, tai žinokit, yra, mes keliamės keltuvu, o leidžiasi pėsčiomis ir visą dieną. Kad jau aš ten pėdėjau, tai visą dieną gaunu laisvą, tai 2 km. Ir jau tada žygioju. Toliau yra 2 pilys. Viena Oravos pilis, kuri yra statyta iš viršaus į apačią. Tai jau visiškai skirtingos pilys negu visos kitos Europos pilys. Absoliučiai nieko panašaus. Nes yra gynybinė pilis, statyta ir aukščiausias špicas yra oloj. Viena pusė. Kažkits valandų yra visiškai. Mažytis tas špicas. O ir ten viršui ta citadelė vadinama gynybinė dalis, kitos dvi dalys buvo statomos kaip gyvenamosios, bet irgi niekad nebuvusi paimta, nu įspūdinga pilis. Toliau yra Spišpilės liekanos, bet tai yra UNESCO paminklo apsaugos reestras. Dabar, kai bus filmas, turbūt Romos legionai pernai rudenį statė amerikiečių, aš neatsimenu režisieriaus, kai jis išeis, tai vadinasi filmas Spišpilė, aš tam nekai atvažiavau rugsėjį paskutinį maršrutą, tai atvažiavę po filmuoti. Nu ir kaip mane patikimo žmogų leido, o jau kitą dieną uždarė praėjimą. Tai aš pastebėjus, aš pirmą kartą susidūriau su to, kaip atvežė statistų. Man išeidinėjant iš pilės atvežė statistų 5 autobusų. Vietinio aprinkinio. Iš kur jos surinko, aš negalėjau suprasti. Veidai. Nu ir figūrų, žinau. Nuo karlikų tokių iki 2 metrų.
bet reikėjo matyti jų veidus. Tai aš nežinau, kaip sugebėjo atrinkti tą viską, kaip jie ten rinko. Aš negalėjau to suvokti, neturėjau laiko. O po to aš nebuvau dabar, kaip pasišnekėti su vaikinu. Tai buvo kažkas, žinot, egzotika. Ir jau buvo paruošta filmavimui, nes tos pilies liekanos yra didžiulės, jos yra UNESCO paminklų saugos vietose. Ir tai jau yra irgi pasivaikščiamas, tai su Venecijais yra kažkas. Toliau. Yra atmokimas Dunajės upe ir iš to vis valstybės dviejų valandų. Apsiračiai tyloj tarp kronų. Toliau yra žygis kopėtėlėmis ir grandinėm prisilaiko valandos žygis, kurį irgi aš suradau, tokiai vaisi, tai aš laukiu vis, kada jie ten suras kitą kas nors, bet jie žinau, pėdina visi to pačiu, o kai aš tais nuvažiuoju trim autobusais, aš piksu ant jų, ant tų savo kolegų, nes mes tada visi vien kitam trukdom, žinot, vienu laiku eidami, ne? Tau mes ten ir bandau skirstytis ir dienas keisti, bet žygis valandos užlipė, ten viršuje alus būna ir nusileidė keltuvų, sėdė po vieną senuoju. Ant kalniuko, egzotika, nenusakom. Tai va, brangiai, tai yra ta Slovakija, tikrai kažka. Ir užpildyti jinai dar pasvaruosius tris metus, nu mes jau nesasdėmum, nes, žinot, po sezonai viešbučių kiekį, žinot, viešbučiai svarbiausiai. Toliau gydai, žinot, visą kitą, negali paleisti taip, naučiau. Nes ten tie prie tatrų, tie miesteliukai, jie ne didukai, žinau. O šiaip viešbučiai po visų zonų iš viso brangus. Ten to liuksus klasės, aišku, yra jūsų, bet ir tie užpildyti. Ir tie užpildyti. Ten aš buvau tokiam viešbučiai, tas smukovės, tai kokius tris metus, kol jis buvo neremontuotas, buvo Olanda ir aš. Bastionas. Aš atpažiūrėjau Olandų. Moteris už vairo pilno autobusą Olandų. Nu ir man išvažiuoju, jos stovėjau, jie dar ten porą dienų ilgiau, mes 5 dienas, jie 7, aš pirmąjį atvažiuoju, vėl pasikeičiau, jau nauja grupė, žinot, vėliau. Tai va, tai žinokit, yra labai įspūdinga kelionė. Nu, tai čia trumpos kelionės rangiai. Dabar toliau galima eit prie ilgesnių. Iš ilgų kelionių šiuo metu atgimimas yra Italijos, po popiežiaus mirties. Vėl mes pasisukom į Italiją ir į kiekvieną maršrutą po 2-3 autobusus. Tikėjau į Italiją važiuokit anksti pavasarį, tik ne dabar, ir rugsėjį spalį, ypatingai spalį. Aš nebuvau Italijoje, bet šį metą užsirašiau spalio mėnesį, paskutinį reisą, jeigu mane išveis, aišku. Jeigu nereiks, nors į Pragą važiuoti, ar iš kokią, ar Slovakiją, nu, spalį Slovakijos ir ne rugsėjį yra ten. Tai užbaigti, aišku, reikia man. Tai va, Italija. Bet, ponai, jeigu galiu patarti, o aš tikrai patikimas žmogus, patikėkit manim, nesu saldi, bet manim galima pasikliauti, tai yra Šveicarija, Prancūzija. Sonica, Monaku, Šveicarija, tai va tik atgavau paskutinę žinutę. Mano vaikai guli Nicoj pležė, labai gražu, labai šilta, tik Šveicarijos salti sušalo. Jis užvakar jis buvo tenai, 2 dienas jis ten sušalo. Nu, aš dar nai gimžesniais ir sušalau. Ir gydės vargiausiai, aš tai dar kaip aš, o gydė mano kolegė, dirbantį to maršrutų dar nuogesnė buvo už mane. Užsikvės gimą, ar tu sublūdėlį, labai gera gydė ten dirba. Aš dabar tu sublūdėlį, tai aš vat ją tą savo tu šalį kopsikau, pati dar keturi ant suras, susidėjau ir šiaip apie vištvėjau. Ir sakiau vaikam, tu tai pasiimkit, nu tai kiek klausys, visi išėl, kažkut važiuoja. Taip pat atėjo, žinutė, kad Nicoj gulim, Nicoj pležė, labai gražu, šią laisvą dieną turi Nicoj. Labai gražu visą kitą, bet Šveicarijos Alpės sušalo, nes ten sniegas visą laiką, ar ne? Nu tai va, tai žinokit, ta kelionė yra kažkas. Nes yra Nica, yra Monakas. O toj Šveicarija, aš jums minėjau, išskirtinė šalis. Ir prie tų kalnų tie ežerai, ir važiuoji, ir vien kalnai ir ežerai tave visą laiką lydė. Ir tie miesteliai, architektūra yra savita, visai kitokia negu vat Čekijos. Nu jie yra panašu, bet jinai skiriasi vis tik tai. Ir vat tas tų žmonių, tos gamtos žmonių gyvenimo būdas ir tos architektūros, kur jis viena visų išskirtinis dalykas yra. Ta Šveicarija irgi. Ir žinokit, aš buvau Paryžiuje metais, aš nuo Paryžiaus esu silpna.
Aš žinoma, turiu tikėjausi, nes aš vien laikraščių, paskui tyrimą, kai jie ten daužo, visą kitą man buvo aišku, kur ten laukti. Jie jau ten daužė, daužys ir jau miestas yra palaidotas. Aš nežinau, šitas Prancūzijos prezidentas, jeigu jis kažką paims, tai paims, jeigu jis nepaims, pabaigtas. O vat Prancūziją aš jau mačiau Nicoj, Prancūziją aš mačiau Kanuose, Grace, parfumerijos tam žinot, viskas, pati parfumerija susakė, kad nu kaip, man ta parfumerija žinot, aš nuėjau tokį. Bet pats miestas, reljefas galvotas, tai įspūdingi, kol jį pravažiuoja, žinai, kad ir neturi laiko ten vaikščioti. Tačiau kitą kartą eičiau pasivaikščioti už Nico fabriką parfumų, bet aš eičiau po Grasą pasidairyti, kitą sakant. Tai vadinokit, ir aišku, Monakas kažkas. Kanai labai gražus ir viso priklokas, bet tada žinia festivaliui. Tai Karlovai varų geresnė aš festivaliui, tikrai. Karų baisesnė, tai vis dar nevarų. Ir krantiniai prie jachtų tos fantastiškos jachtų priklokas. Nu, žiūrim nesupranti. O jau Nicoj, kai aš nuėjau giliau papietauti, ne krantiniai, nuėjau giliau papietauti, aš jau mačiau krantus. Nu ir paskui Bretanija, kada užsukom į Vindarių miestelį, o tada aš jau pamačiau krantus į Vajosos Vindarystės tradicijom, bet miestelis, tai kažkas. Tai tą kelionę aš jums tikrai galėčiau palinkėti ir rekomenduoti. Ten, aišku, tik vasarą reikia važiuoti. Nesu šiltą, bet su Šveicarija pasikelti į kalnus visau, kad ir kad atsivėsinė. Ir dar dviejį kriokliai. Tai Reino kriokliai pirmiausia, neužmirštama. Ir antras dalykas, aš man nesimenu pavadėjimo, bet ten tam bukletai turi būti parašyti. Kriokliai uoloje. Ir keliesi net keltuvui ten ir paskui nukimėti tokius kriokliai. Tas krioklys Šveicarijoje uolose, įsivaizduoti neina to. Ir paskui jį dar tokia perija, žinokit, tarp kalnų. Irgi kažkas tai perėti tą periją. Ir dar yra ten senojo teatro liekanos. Įsivaizduoti to neina. Aš galvoju, kad gal kažkur tai Romoje galima įsivaizduoti. Graikijoje visą kitą, kad galėtų būti Prancūzijoje šitų. Statinys ir labai gerai išlikęs visas, kur vyksta ir dabar tas spektaklis, kad jis būtų taip išlikęs, įsivaizduoti, aš netikėjau tokio dalyko. Tai žinokit, ta kelionė yra išskirtinė. O šiaip visur gražus. Šveicarija brangi šalis, tai aš dabar tik vieną galiu duoti jums patarimą. Užmirškit batus ten, spalvotus tos pudrus ar kosmetiką. Ir apvažiuokit visus tuos maršrutus į šitą šalis, kur neįvestas euras. Nes, kada Šveicarijoje tu eini to fondiu valgyti, o tai paprastas išlydytas sūris ir batonas supjaustytas gabaliukais, pasismėgi tą batoną, pasidažai žaugį. Ir tau į vyno 20-25 eurai. Pačioj kukliausiai užėgėliai. Kavos podelis su paprasta bandelė. 6-7 eurai. Tai ne kaviniai, o žinot, nu konditeriai tokių, kur bandelės kepa, ne? Nu ir taip, o jau tam Paryžiui, kaip aš sakau, tie buderbrojo po 5 eurus, kurių gali įkasti negali niekai. Nes jis tokio senumo ar kietumo. Tai dar pradėti vertinti. Ten jau yra tie eurai, ten jau bus taip. Bet va čia, kada tu gali Slovakijoje leisti savo viską, ir alų, ir žinai, ir į kalną pasikelia ir tatranskyčiai 52 laipsnių ir dėmenio ir tas kitai ir ten horės senorė ir ar talų viskas duvesi o Šveicarijoje keltuvas pasikelti į piloto kalną 44 eurai o keltuvas prastesnis už Slovakijos keltuvą į 2 km 600 o ten tik į 2 km keltuvas Slovakijos yra geresnis. Tai Slovakijoje 44 eurų užtenka 5 keltuvom, 2 pilim, plaukimui, žygiui, ekologijai, visam užtenka 44 eurų. O ten vieni piloto kalna 44 eurai. Tai va, ir yra skirtumas. Todėl, aš sakau, aš jums vieną patarimą, va, šitos maršrutus, kad važiuokit kol neįvėsiu. Tai pagrindinis dalykas, ką va tiem mėgstantiems keliauti reikia ir padaryti.
Na tai va, toliau brangi šalis yra šitos šiaurės šalis, Norvegija, gražu, kaip Jordai sakė, aš jau tai irgi nebuvau kol kas. Nu vat, ir Londone nebuvau, Škotija dabar vat išvažiuoja pilnas autobusas, ir jau mane kolegė sveikia ir sako, aš tave šalia savęs prižimsiu, kai jis sėdi čia. Sakau, jei ne Bohemijos pilis, tai aš viską visur važiuoju. Bet mane neišleis, nes nėra kam. Aš vienintelis žmogus, kas Bohemijos pilis čia gali. Nu, naujas maršrutas man dabar 300, pasivėsiu dievą. Paskui jau kam nors paveldo dėka. Tai va, tai žinokit, nu ką aš žinau, apie ilgas kelionės, lėktuvinės, kur poilsiai, ir ponai, aš tik prašau jūsų vieną dalyką, skirkit, ką perka. O šitos kelionės turistinės pažintinės, juose reikia pavargti, norint pamatyti, reikia sėsti į tą autobusą, jame būna ir karšta, tai karšta, tai per šalta, tai per vėsų, tai nusibodas sėsti, tai pavargsti. Bet paskui tas nuovargis dingsta per vieną dieną, kai parvažiuoju namo ir lieka tik tai, kas dušu. Tai iš tiesų tai. Aš dirbu, aš žinau. Man ne tas grožis, jei ne tas grožis, aš čia neištverčiau. Jeigu aš darbo metu nematyčiau to grožio, aš tikrai neištverčiau. Aš taip atvirai sakau, aš kartais pagalvoju, kas čia mane. Na, aišku, čia jau ligonį pasidarė, visi ligonis, jeigu galėtų kitą padirbti. Bet jei ne tas grožis, tai žinot, aš jau irgi ne, jau ką ten man be mokėtų, aš apsisuku, tai eidžiau kitą pusę. Bet kadangi tas grožis yra, jis daro to į savo poveikį ir jis kažką tai palieka ir žmogui to matyti reikia, daugiau ar mažiau. Tai va, dabar iš tų lėktuvinių, nu visi į tą Tailandą seks turizmą tą, mano kolegė va skraido, aš iš jos, kadangi važiuoju tą šveicarį, aš girdėjau, kai jis komentavo, tai aš galiu jums tik pakomentuoti. Sakė labai graži gamta. O visi nuskrydė, sako, eina ir klausia, vienas visi eina po vieną, vadovę nuvesit. Atskirai moteris jam ir vadovę nuvesit, jis sako, o kai po vieną nuvesit, tai sakau, tai visi visus reikia vesti kartu, žinai, į tos, nu, masažus, ne. Sakė, gamta graži, pažiūrėti galima, bet jinai iš tų lėktuvinių, iš Kinijos, Japonijos, o tada išskyrė vieną dalyką, Kiniją. Japonijai sakė, trečioji diena viskas vienodas, ar tu į kairę, ar tu į dešinę. Kas pats? O Kinija sakė, yra labai įdomus šalis, labai įdomus kultūrinių paveldų, nežiūrint į tai, kad sako, taip veda tokiu socialistiniu to būdu visą kitą, bet šalis vadina išskyrė Kiniją. Tikrai pasakė, tai Kinija yra pastanėmis ir labai labai tos kelionės yra įdomus. Dabar, kai ten skraido, žinot, į tas Brazilijas ar tenais dar kitur, tai aš jūsų tik prašau vieno dalyko. Žinokit, ten nėra stabilu. Tai jūs skrendat, jūs pasiruoškit viskam. Čia skrido pavasarį, bet ten iš karto politinė situacija viena. Aha, iškilo, reikia keisti maršrutą. Visi nelaimingi, nežiūrėt, nepatenkinti. O aš sakau, džiaugtųsi kailį išmežę, ne? Kad viskas gerai baigėsi. Priimti reikia šitai tą viską. Ir žinokit, kelionės, va dabar autobusinės, tai dar kai dabar matot, kaip ir klausom nuo jūsų, aš jums sakiau, jūsų daug. Bet mes tikrai programą praėjom, aš autobusiais jums papasakodau, autobusą dar viską, ką matysim. Paskui jau pasimatai, daug mūsų, bet autobusus visada daug. Matėt, kaip eina į talą, ten visi kiti reikdami lygiai, tokiam žydų, tokiam pačiom grupėm, dvi aukštis, po 40-60 žmonių traukia. Ne mes vieni šitai pažinėjom, patikėkit manim. Ir visur tas pats, ir norint pažiūrėti, va tą reikia kitaip sakant nusiteikti, ką tu pirki. Ir va viskas priklauso nuo jūsų susiklausimo. Mes susiklausim ir programai jie ir sklandžiai sklandžiai. Sakyt, kai susiklausim. Tai va, o šiaip žinokit, nu ką žinokit, aha, Egiptas. O ten visi skraidė užsėtis po 5 kartus, aš nesuprantu. Aš šiandien buvau, nes man šiandien išrašė premiją pavasarį vieną, pirmą kartą, per kiek metų, nu, už paslaugas ir gidų ruošimą pagrindę, vis jūsų žvejojimą ir įmetimą. Tai, žinau, kad nuskridau aš į tą Egiptą į kruizą. Aš tik pasakiau, aš tik į kruizą ir skrisiu. Taip, vieną kartą į tą kruizą aš jums patarčiau. Nes. Viena yra matyti televizijoje, kita yra matyti knygų ir paskaityti, bet kada pats stoji prie tų piramidžių.
kada tu pervažinėjai tą dykumą, kada tu matai tam karalių slėnį, ir kada tu šventonas matai, ir suvoki, prieš kiek tai tūkstančių metų visą kitą, tai. Ir tas, kodėl Nilas, jeigu gerai, dieną stovi tie laivai, atsiprašau, naktį stovi, o dieną plaukia. Ir tu visą matai, pramatai žalią oazę, matai tą dykumą visą kitą. O tie viešbučiai, tai poilsiui, tai paskui žinot, pastatytas oazės, tvora aptverta, valgyti tarakis užtenka, nu šilta, vėjas dar pūtė, žinai, ir vanduo yra, viskas svarbu, tai prašau to, man tas netinka, aš nemėgstu. Va to žiūrėjimo, bet kada tu įvažiuoji į Egipto sostinę, tas egzotikos neina įsivaizduoti, nu baisu, žinot, aš sakau, kas turite ir visokias tokias, nu, kaip jos vadinasi, toks lygus. Depresija, ką yra, tai aš žinau dabar vieną vietą, kur galima išsigydyti, Egiptą. Nuskristi ten, pareiti tą kruizą. Tai kada tu įvažiuoji Kairą, ir tau šiukšlių kalnai, matom centrinę griovį su autobuso viršum, ir visi eina tik bas ir visi namai be stogų ir viskas, supranti, ir nišė, absoliutų. Nu tai depresija momentaliai gali dingti, aš taip skaitau. Gyvenimas turi atrodyti šviesos, mūsų tai yra gražus ir gražus. Mano akim žiūrint, tai tikrai taip. Nu ir buvau aš vienoje vietoje, kur aš norėčiau grįžti plėsėti. Tai Kanarai. Ir vienais metais, bet žiemą buvau. Nu buvo tokia proga, aš jau vaikams sakau, nu vieną kartą visi kartu ir kaip daugiau gal paskutinį, ir jau daugiau gal ne, bet po to dar mes į tą kruizą. Mano dukra buvo prieš tai ilsėti. Tai jinai pasakė, Egiptą jis tas niekados negrįš, o Tunisė jinai ilsėjusi, pasakė, Tunisė, bet aš kaip tai grįš. Geras ir aptarnavimas toks jau daugiau europietiškas, aš dar mūsų mažiau taso, labai švarus gražai, švarus vanduo, tai va Tunisas ir toliau jis. O šiaip žinokit, kad į Kanarus, tai vat aš jau galėčiau. Ne. Kas mane nustebino? Vulkaninis kilmės gamta. Vasario mėnesį žiema, gyvatvorė žydė, 20 oro temperatūra, 20 vandens, tik šiek tiek mažiau kaip saulės buvo tuo metu. Galėtų tai jau užkaitina, tai jau jauti iš karto, kai išlenda. Ir vandenino akmenys juodi, pležas juodas arba tamsiai pilkas. Visą tai jos taip viešbučiai statyti švaru, gražu blizgą, visą vandenino pakrantį. Aš buvau Tenerifėj, 30 kokį 5 km galėjai eiti be sustojimo ir pareiti į šalį gatvę, ne? Kaktusai žydė tie medžiai, tos gyventojų saugumė fantastika. Ir čia pat matai kalnus, dabar iš pastatų juodas irgi vulkaninės kilmės ir apžvalginėje susivažiuoja tie augmenyje tą mažytį, nu kažkas, tas derinys gamtos. O antra pusė – civilizuotas elgesys. Viešbutį tave niekas užtvarno, maistas puikiausias, ir aš nežinau, kaip ten viskas įskaičiuota, tai ten, nu, man tai to nereikia, man užteko pusryčių vakarienės pavyzdžių. 10 valandą vakarų gali išeiti, kaip jau jie pradeda savo sviestas ar tas sviestas. Jis taip ir gyvena dienos metu ramu kažką pakaina. Niekas tave nepajudins. Niekas tave, tu gali eiti viena moteris. Ramiai, kavinėse muzika pritildyta, jie pradeda gyventi, kai tu gali atsisėsti, gali valgyti ir gali kipodos pudelį kavos išgerti. Nebrangu. Visiškai. Vaden polisis taip. Tai tik labai toli skristi. 8 arba 6 valandas ir brangu. Keliauti brangu. Bet jau vieną kartą gyvenime leidžia. Tiek to. Čia žinai, žmogus, nežinia, kas tiek kaip. Tai vat, o žinokit, taip nemėgėjimė, kad būdavau. Tai vat, čia dabar šitą mačiau, tai po galiu pasidalinti su jumis, o šiaip visur įdomu, aš prašau. Na tai kiek, tai gal dėkui jums už tėvą. Dar galėčiau papasakoti, kaip išvykai į Tatrą.